Sveiki, aš Mindaugas Tonkus ir sveikinuosi su jumis iš 313 Cable Park Palangoje. Pristatau Raw Wakeboardingo serijas, kurias pirmas išbandys Mykolas Galinis, 313 instruktorius. Tai važiuojam. Nu, sveik, senolį! Perto klinkėjimų mamai! Nu, būtų gerai! Ok, Mykolas išėjo biškį pailsėti. Mėginsim stot vėl eilę. Opa! Молодец. Šiandienai užteks, nepamirškit prenumeruoti ir sėkit į Instagram'e. Čiau!